Sveiki visi, su jumis MC Helpers. Ir dabar pamokysiu padaryti šitą žaidimuką. Žaidimukas labai paprastas ir iš tikrųjų įdomus. Čia, kaip matote, yra mažoji jo dalis, iš tikrųjų galima prigalvoti daug ką, patikėkit. Šitas video bus gan ilgas. Neturiu maisto, tuoj palaukit, pavalgysiu. Ir iš tikrųjų mes daug ką parodysim. Taigi, su šventėm, kad iškart sveikinu su šventėm, kadangi tai mano pirmasis video ir aš dar neturiu intro, bet greit pasistengsiu sukurti jį. Ir va, kaip matot, švenčiam, tortai, piratai, la la la. Ką mes veiksime? Mes mokinsime visokių dalykų apie Minecraftą. Šis žaidimas dar neturi pavadinimo, bet kai aš jį tik sugalvosiu, tikrai pasakysiu. Šis žadėjau ledo riturį ledo Minecraft pavadinti. Taigi, kaip jis žaidžia? Čia yra 7x7 žaidimo arena, jinai gan maža. Kiekvienas žaidėjas, žiūrint kokią komandą, pasiema arba 3 žalius laimvulus, 3 žalius vulus. Pirmasis kitas žaidėjas pasiema raudonus, kad atskirtų. Tiesiog ir jie turi 2 tokius. Aš čia iškart padėsiu, kad nereikėtų vėliau. Ir jeigu nori tokį pasistatyti, reikės jų, jau matot, ko reikės. Iš tikrųjų, diamond nėra būtina, kokią norit medžiagą, bet aš vien stačiau, kad prisitaiko prie klipo. Taigi, mes pradėkim. Žaidėjai turės sustoti kampe, vien kitas žaidėjas kitam kampe ir tiesiog jie kovos. Kova turi išstumti į šitą duobę. Jeigu įkrenta, žaidėjas pralošia. Kuris įkrenta, tas pralošia. Ir tiesiog vulas yra kaip pagalbinis, sakykime, bėga, tu užsitveri kelią, arba jis atsitrenkia ir nusistumia, vienu žodžiu, kitas irgi deda, jis deda, kitas susiblokuoja ir panašiai. O iš ko spręsti, kiek vulo duoti? Sprendžiam iš kiekio. Paaiškinsiu sistemą, kaip skaičiuoti. Jeigu darot, sakykime, 7x7, pavyzdžiui, kaip pas mane, yra 7x7, tada skaičiuot. Iš 7 dalinat iš 2, nes 2 kampai, žodžiu, iš 2 ir gaunat 3,5. Atrodo, suapvalinus turėtų būti 4, bet ne 4. Visada, jeigu yra toks per kablelį, visą žiūrim į mažesnėje pusę. Visada. Nebent yra 3,6, bet jeigu yra 3,5, tai visada žiūrim į mažesnėje pusę. Šiuo atveju, kaip va dabar. Ir galim pasidaryti, ką nori. Galim apsidekoruoti tvorom. Vienu žodžiu, galim prisigalvoti. Iš tikrųjų, pateiksiu vėliau video su naujesnė šio žaidimo versija. Aišku, jeigu laikinsit aktyviai, prenumeruosit ir panašiai, iš tikrųjų parodysiu daug žaidimų, labai populiarų Spleefą, mūsų sugalvota pavadinimas užstringa. Counterwood yra mūsų sugalvotas iš tikrųjų. Ir tie žaidimai gan įdomus ir jeigu laikinsit, prenumeruosit, iš tikrųjų aš pasistengsiu, sukursiu pamokas, kaip pasidaryti ir panašiai. Ir galima iš tikrųjų prisigalvoti daug. Čia bus pavyzdinis video, aišku, parodysiu labai mažą epizodą, kaip šitą pasidaryti. Ir kuo didesnį daro, tuo daugiau vulo reikia. Na, skaičiuosit jau patys. Aš dabar labai greit parodau. Taigi, man reikės kastuvo ir šito. Gal šito nepridėk. Taigi, kaip darom? Iškasam 1, 2, 3. Jūsų dydis dabar norimas, kokia bus arena, va. Va šitie kontūrai grinai, ledo, kokia bus jūsų arena. Aš darau 4x4. Tada padengiam dekoratyvinį blokų ir padengiam ledu. Viskas. Mes turim. Jau tokia arena. Tada darom taip, darom taip. Aplink šitą. Taip. Ir dar vienu į apačią. Kai tai padarome, taipogi išdengiame pirmąjį sluoksnį dekoratyvinio. Oi, prireikia pikekso.
darom dekoratyvinį. Na va, padarėm. Artėja naktis, aš bėgu greit išmiegosiu, toje bėgsiu. Čia labai greit išmiegu. Tai kur? Kur man išmiegot? Va, čia mano tokia lova trumpa. Gerai, einam išsimiegam ir oi baigsim mūsų darbus. Jie tu dar nesutemo, pilnai galėjom dar dirbti. Ei, žmogau, jau temsta. Gerai, bet to aš dėsiu ne vien ten pamokas ir panašiai, dėsiu ir visokių tokių prikolinesnių, kaip sakant, video. Na gerai, jau leiskis, tu tik tai leiskis. Gerai, nu, einam miegotis. Išmiegam ir kimbam į darbus. Net neįsivaizduoju, kaip pavadinsiu šį klipą iš tikrųjų, nes pavadinimas dar nesugalvotas, bet pavadinsiu tikriausiai ledo žmogus. Nes išstumti reikia, na, tai toks kaip ritulys. Ritulys, na, aišku, nesiderina, žinau, bet vat padarysim. Gerai, tęsime statybos ir vat, kitas principas, aišku, galima papuošti. Iš tikrųjų esu matęs, kas papuošia ir daug kitaip padaro tą žaidimą. Tas vienas iš mano draugų. Iš tikrųjų yra sugalvos gerų būdų ir darom aplink šitą. Čia irgi bus dekoratyvinė dekoracija. Ir vėlgi dedam deiman blokus, kad padekoruot. Taip ir taip. Na va, mes baigiam. Iš tikrųjų, kad neišliptų žaidėjas ir nepabėgtų, geriausia yra dar apdėti tvorą. Sakykim, čia bus skrynios ir taip pat tam tvorą. Ir žaidėjas tada tikrai neišlips. Čia galim dar žinau ką padaryti. Kai baigi, tiesiog vartelis atsidarai. Na, čia jau kaip nori, jūsų galvos. Na va. Mūsų arena ir baigta. Trūksta čia tik čestų ir būlo. Nu ką, su mumis buvo mūsų helpas. Toks trumpas klipas, pamoka. Kaip reaguosite šį klipą, jeigu aišku nebus aktyvumo, nebekursiu aš klipą. Čia toks sėkmės reikalas. Na tai ką. Sėkmės jums, viso gero, čia buvo mūsų helpas. Mūsų helperis, vienu žodžiu, ir mūsų gimtadienio tortą. Nu gerai, bėgu kelti YouTube video, viso gero.